Cashflow ir nauja VIP platforma, akcija, kuri galioja būtent šitoj VIP platformoje iki gruodžio 7 dienos. Ir kodėl reikia startuoti būtent VIP platformoje ir su StartFlow programa. Sveiki. Mano vardas Rasolė. Parodysiu aš jums kodėl, pabandysiu paaiškinti kuo trumpiau. Prieš tai aš dariau video, esu pasidariusi su visais paskaičiavimais, bet paskui pagalvojau, kad aš jums neapkrausiu galvos su tais paskaičiavimais, nes gali kai kam pasirodyti labai sudėtinga matematika. Pasistengsiu esmę parodyti. Rodau aš jums dabar partnerio kabinetą. Lapkričio 7 dieną startavo šita VIP programa. Cashflow fondas mums duoda akciją iki gruodžio 7 dienos galio. Mums nereikia įkarint sumokėti. Bet kuriai atidarytai programai ir sumokėta papildyta srautai. Va čia dabar žiūrim kabinetą partnerio, jisai pasirinko 250 įmoką, atidarė lapkričio 18 dieną šitą srautą ir 4 papildymus padarė po 250. Nes mes žinom, kad StartFlow programoje, kai mes pasirenkam vieną arba kitą sumą, kas 2 savaitės reikia vis papildyti tokia pačia suma srautą ir tai vyksta 20 kartų. Atidarytas srautas dirba 10 mėnesių. Mes tokių srautų galim čia atidaryti bet kiek. Įvairiausiom sumom, tokiom pačiom, besikartojančiom sumom. Žodžiu, čia labai labai įvairu. Taip, ir dabar ką mes matom, kad už pirmą įmoką, kuri yra sumokėta lapkričio 18 dieną, atlyginimas ateis gruodžio 4 dieną, $75. Jeigu mes pasižiūrėsim va šitą programą, mums nereikia šitų sumų ir nereikia šitos įmokos, mums reikia procentų, nes procentai yra analogiški visom sumom. 30% už pirmą įmoką gaunam. Tai ir bus 250, jeigu pasižiūrėsim, kiek 30%, kokia tai suma bus $75. Viso tos 4 įmokos yra apmokėtos iki sausio 18 dienos į priekį. 4 įmokom nereikia įkarenso. Jeigu mes paimtume šiandien dienos įkarensą, tai būtų apie $320–340 dovana. Jeigu kartais aš kur nors paimsiu ir pasakysiu eurai, pačia kalbėdama šitoj platformoje, iš karto ir nepasitaisysiu, iš karto atsiprašau, bet jūs turėkite omeny, kad tai yra eurai. Čia tiesiog iš įpročio. Bet jūs turėkite omeny, kad tai yra USDT. Kaip tik vat ir pasakiau. Nes čia dirba USDT, o aš iš įpročio sakau eurai. Iš įpročio. Tai taip, čia yra USDT. Viską, ką kalbėsiu čia, būdama šitoj platformoje, tai yra USDT. Už antrą įmoką, kuri yra sumokėta, va čia vat mes žiūrim, 55,8% mes gausim atlyginimą. Tada, kai reikės mokėti trečią kartą, trečią įmoką. Pirmiausia, mes gaunam atlyginimą už anksčiau sumokėtą įmoką, o tada sumokam. Aš dirbu taip ir visus taip mokinu. Pakentėkim, sulaukim atlyginimo. Įskyrus va šitą atvejį VIP programą, kai dabar yra akcija. Sumokėkim į priekį tiek, kiek galim. Kiek galim sau leisti. Pasirinkim įmokas ir sumokėkim. Ir toliau, už trečią sumokėtą įmoką, kai reikės 4 kartą mokėti, dar vis yra apmokėta. Vat šitų variantų, kur partnerio. Jis gaus 77,9% ir už 4 įmoką, kai 5 kartą reikės mokėti, gaus 97,06%. Aš esu paskaičiavusi, kad jisai atsijims 651 USDT ir 90 centų. Ir toliau jau reikės visą laiką kas 2 savaitės mokėti po $250 ir plus įkarenso apie $80. Va tokia suma. Tačiau, jeigu mes paimsim pasižiūrėsim, nuo 5 karto jau eina pliusas, jau gaunasi pelnas. Ir žinoma, pačioj pradžioj įkarensui kaip ir pridėti reikės dar pinigų, o paskui jau ateis tokis momentas, kada ir save programa atperka, ir įkarens atperka. Šis žmogus jau supranta sistemą ir jisai yra pasirinkęs tokį variantą, kad
Kai ateis jo pirmas atlyginimas $75, jis nelauks, nekaups, kas 2 savaitės, kai jį krenta atlyginimas, bet tiesiog nuo pirmo atlyginimo jis juos įdarbins. Įdarbins Europiniai platformui ir atidarys 64 eurų srautą, irgi StartFlow programoje, ir dar matot, jis pateks į akciją, nes tai bus gruodžio 4 diena, o akcija galioja iki gruodžio 7 dienos. Irgi dar nereikės įkarent sumokėti. Jau yra įsiskaičiavęs visą pradžią iki smulkmenų ir žinau, kad toliau irgi dėliojasi, skaičiuojasi tuos skaičius. Ką jisai padarys iki va šito momento, 127%, tai yra 7 kartą, kaip ir mokės jau 250. Matot, jau čia programa save atpirks, jau beveik ir įkarents atpirks, susimokės 5 įmokas Europiniai platformoj, kur atidarytas srautas 64 eurai. Per šitą laikotarpį jam reikės papildomai investuoti apie 100 eurų. Dar dirbs jo 1 mėnesį atidarytą iš likučių FastFlow 30 investicija, kur 20% per mėnesį uždirba tas srautas. Ir jam reikės viso pridėti iš savo kišenės apie 130 eurų per šitą laikotarpį. Tai yra labai labai maža investicija ir toliau jisai atidarinės iš pliuso, va čia va kur eis šitie procentai, ir tas pats iš Europinės platformos irgi StartFlow 64 kur srautas, toliau sekančius srautus. Viso investicija būtų apytiksliai, jeigu mes eurai skaičiuosim, apie 1000–1100 eurų. Suprantam, kad nuo uždirbtų pinigų vis atidarom naujus ir naujus srautus, tai reiškia vis tie uždirbti pinigai dar kartą įdarbinami, ir kai dirbs ne 1, ne 2 srautai, o 4–6 srautai, suprantam, kiek nemažai visą laiką jau ateis tam tikru metu pliuso. Ir taip StartFlow yra įsukama, kada atidaroma vis daugiau ir daugiau srautų, ir va čia pats smagumas pasirodo per ilgesnį laikotarpį. Ne pačioj pradžioj, ten 1–2 mėnesį, bet per ilgesnį laikotarpį, kai mes išlaikom tempą ir vis darom reinvesticijas iš uždirbtų pinigų, 8 ar ten 10 mėnesių ar metus, bet ir gaunasi, kad iš nedidelės sumos padaroma taip, kad mūsų dienos uždarbis būna keli šimtai eurų. Tai ne kažkokia tai naujiena, tai yra senas dalykas. Žmonės čia seniai CashFlow dirba, tie, kas atėjo ir mokosi sistemos, kad perprast. Tai tikrai nėra sunku, tai yra tik paprasta matematika. Sudėti, padaugyti ir atimti. Tas dalykas, ką mes turim ir mokėti, mes turim mokėti elgtis su savo pinigais. Pinigai negali stovėti ir dūlėti. Kojiniai, taupykliai, stalčiui. Pinigas turi daryti pinigą. Bet šito dalyko mes ir išmokstam. Paprasto skaičiavimo, paprasto perdėjimo pinigų iš vieno srauto, kur gaminasi pinigai, uždirbom ten pinigų, perdedam į kitą srautą, kur vėl uždirba tie pinigus, ten truputėlį užsidirbo, vėl perdedam į kitą srautą, ir taip mes sukuriam sudėtinį procentą, kai pinigas daro pinigą, pinigas daro pinigą. Ir taip, žinot, kaip nuo kalno, mažą gniūžtę padarei sniego ir paleidai nuo kalno. Ir kol pasiekia pakalnę, sniego lavina ateina į pakalnę. Taip ir čia su StartFlow srautų atidarymu. O GrowingFlow reikia atsidaryti ne su mažom sumom, bent tai yra mano tokia nuomonė, aš kai žiūrau lyderių, o jau bent jau nuo 500, tai kai StartFlow jau ateina pinigai iš kelių sudarytų srautų, tada galima tuos pinigus paimti ir juos įdėti į GrowingFlow, kur irgi iš karto paima padvigubina juos. Iš čia paėmėm, padvigubinom GrowingFlow sraute pinigus, iš GrowingFlow paėmėm ir dengiam StartFlow įmokas, jeigu reikia. Jeigu nereikia, mes išsivedam.
StartFlow pasikaupė pinigai vėl. Mes jų neišleidžiam iš StartFlow pasiėmė iš karto pinigų. Nereikia jų paimti ir išleisti. Juos reikia įdėti į Growing Flow, kad mes juos padidintume tą sumą. 1000 čia uždirbom, padėjom į Growing Flow pasidarė 2000 iš 1000. Ir va tada tik tais iš Growing Flow imam ir naudojam kasdieniam pirkiniam, kasdieniam gyvenimui. Tai ir visa yra esmė. Jeigu yra sudėtinga šitą informaciją, jūs nepergyvenkit. Visi, absoliučiai visi supranta, čia pabuvę prisijungia. Ir įkanda šitą sistemą, jeigu žinoma tik tais nori. Nes reikia biškučiuką pasidomėti. Mesgi pavyzdžiui gyvenime tai domimės, kur mes pinigus išleidžiam, skaičiuojamgi, kad įsitektume į tą biudžetą, kurį mes turim. Čia irgi reikia paskaičiuoti, reikia pagalvoti, kaip perdėlioti. Tam yra sponsoriai, tam yra lyderiai, jeigu kartais kur nors kas būna neaišku, o būna neaišku pačioj pradžioj. Tai yra normalu. Ateinam į naują sistemą, ateinam iš viso naujų dalykų mokintis. Mūsųgi mokykloje nemokė niekas. Kaip paimti ir dauginti turimus pinigus. Nes mes gyvenam tokioj sistemai, kuriai nereikia, kad mes būtume galvoti žmonės. Mes turim būti darbininkai. Ir dar, jeigu jum pasirodys, kad tai yra ilgas laiko tarpas, dažnai taip labai žmonės sako, labai dažnai. Pusę metų laukt, oho, 8 mėnesius, metus laukt. Tai atsiminkit, kaip šventit pernai Kalėdas. Dabar yra lapkričio 24 diena. Po mėnesio bus kūčios ir Kalėdos. Atsimenat, kaip šventit? Metai pralėkė. Kaip sekundė, tik sprakt ir viskas nėra. Atrodo, kad vakar buvo tos Kalėdos. Gerai, užvakar tegul buvo tos Kalėdos. Tie, kas prisijungia, nebūna rytojaus. Jau viskas būna vakar, užvakar, prieš savaitę prisijungiau, prieš mėnesį, prieš metus. Jei galvojat jungtis į Cashflow, kaip tik dabar laikas. Ir vat laikas pradėti nuo StartFlow. Kol duoda mum dovanas. Vis tik 1000 investavo $, o 320-340 dovanų, tai tikrai nėra maži pinigai. Investuosi 2000 vat į StartFlow, atitinkamai dvigubai daugiau, pasižiūrėkit, kiek 700 dovanoja. Manau, kad esmę pagavot. Jeigu nepagavot, dar kartą perklausysit. Jeigu perklausysit ir dar nepagavot esmės, rašykit asmeniškai, skambinamės ir aiškinsiu. Tai va tiek. Geros savaitės, produktyvios savaitės, gausios gerų dalykų savaitės. Šiandien yra pirmadienis. Paskutinė lapkričio savaitė. Gruodis, žiema. Kaip laikas greitai eina. Viskas visiems sėkmės. Iki greito susitikimo.